Kollege in Action. Turim valtelę ir mūsų vienintelis elektronikos prietaisas tai yra elektrinis variklis. Viskas. Ir visas principas dabar žvejybos, kadangi esam be echoloto. Pradedam ir mėtam taip. Turbūt ta pati, kur paleidau, žino, kad paleidžiu, tai dabar ir kips. Mūsų šiandieninė laida apie lydekų žvejybę remia Papildų pasaulis. Nu, kaip remia, va, davė keletą batonėlių, kad mes nebūtumėm alkani. Tai iš tikrųjų labai geras pakaitalas vietoj Snickers'ų, Mars'ų ir taip toliau ir panašiai. Sveiki batonėliai, kurie suteikia energijos, kada norisi kažko saldaus. O diena. Arba labas rytas, gal kažkam labas vakaras. Vienu žodžiu, su jumis kanalas Fishing Fit Style, YouTube kanalas. Ir šiandieną mūsų tema, kaip matote, spiningai galingi, mūsų tema yra lydeka. Gaudysim lydeką ir gaudysim gan įdomiai. Šiandieną nusprendėm visiškai nenaudoti jokių elektronikos prietaisų, tai echolotų, nieko. Gaudysim kaip vaikystėje gaudydavom. Tiesiog, va, turim valtelę, gal operatorius biškį parodys. Turim valtelę ir mūsų vienintelis elektronikos prietaisas tai yra elektrinis variklis. Viskas. Bandysim žuvį gaudyti taip. Plauksim ir kuri vieta mums patiks, kur mums atrodo, kad gyvena lydeka. Nu, mes maždaug nutokiam, kur jinai gyvena, tai yra įlankos, iškišuliai ir taip toliau ir panašiai. Ir tą vietą mes atmėtysim. Šiandieną pasiruošiau įrankius kokius. Tai yra vienas įrankis baisiai galingas, yra kastinginis kotas su multiplikatorinė rite. Tai yra 84 gramų kotas, testas jau tikrai didelis. O kitas kotelis yra iki 25 gramų. Abiejų ilgiai yra 250-255. Tai lydekai aš visą laiką siūlau rinktis tokius kotelius, tai nuo 2,40 iki 2,70, man patinkantis labiausiai ilgis į valo storis nuo 1 PA iki 1,2, toriau nereikia, ploniau irgi nereikia. Kodėl toks storis? Todėl, kad ir užmetimas bus geras, ir tikrai lydeka atlaikys, ir mum nepabėgs, kaip sakoma, lydeka, ir būsim patenkinti. Spiningą siūlyčiau rinktis akciją jo, kad nebūtų per galingas, tai Fiesta arba netgi dar liaunesnį. Tada bus daug maloniau traukti žuvį ir smagiau ir kaifuosime, kaip sakoma, žvejybai. Tai va, kaip matote, prieš mus yra vandens telkinys ir šiandieną plaukiam grinai kaip gamtos vaikai, kur patiks. Stosim, mėtysim, žvejosim. Ir toliau papasakosim, kaip ir kas. Tai ką, viniosim valą. Kažkada norėjau parodyti, kaip tai daryti ir kodėl reikia tai daryti prie ežero, kodėl greitai tai esmė yra kokia. Prisirišo valą, kad nereiktų namuose, žinot, kaip visi. Tai į batą kažkas įsideda špūlę, tai kažkas dedasi arba paprašo, kad čia pieštuką perkištų, kad vaikai laikytų, kad nereiktų tokių dalykų daryti. Arba ten, kad aš pūlę per visus namus nešokinėtų, žiūrėkit, kaip yra peprast ir greitai. Metam į vandenį pūlę. Čia aišku, nesigavo, lipam į laukelį. Taip. Esmė yra kokia. Įmetam į vandenį ir va, matot, vandens pasipriešinimo puikiai užtenka, kad teisingai susiviniuotų valas. Aišku, į multiplikatorinę ritę valą viniuoti, tai čia kad įtempimų kažkokių nereikia. Bet va, žiūrėkit, tai puikiai šauniai ir greitai viskas vyksta. Ir niekas nesraido po visus kambarius į namį.
Tiek pat galą, aišku. Valo būtų geriau, kad ryte jinai yra skęstanti. Nu, valo šitą ryte, ant kurios suvyniota valo. Kad jinai nenuskęstų, netirsimėm gamtos, reikia ją pasirinkti. Dabar atvažiavom, kaip sakoma, biškį nepasiruošę, reikia susivynioti valą. Ką patarsim? Su draugu nusipirkom valą, tai yra 270 metrų valo vienoje špulėje ir mes dalinsimės jį per pusę. Kaip greitai ir patogiai, kaip sakoma, pasidalinti valą nevargstant, tai žiūrėk, mums reikia ką padaryti. Mums reikia išsimatuoti, kiek per vieną apsukimą jūsų rytės su rankinėlė, va, kaip apsukų, kiek per vieną apsukimą jisai suvynioja valo. Kiek jūsų rytė suvynioja valo per vieną apsukimą. Mano šitą rytę suvynioja 77 cm. Nu čia kaip specialiai, dabar visi važiuos 77 cm valo. Tai reiškia ką? Kad aš turiu, kadangi čia yra 270 metrų padalinus per pusę, tai yra 135 metrų, tai aš turiu padaryti, mes suskaičiavom su skaičiuotuvu 170 apsukimų ir čia bus pusė valo. Kaip greitai tai padaryti, tai žiūrėkit, kaip aš visada darau. Metu valą į vandenį, tam, kad nereikėtų laikyti čia įtempimų kažkokių, dar kažką labai puikiai, žiūrėk, dėl skaičiuojam, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 10, 100, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 10, 100, 7. Štai, valas suvyniotas. Pusę valą suvyniojau ir kita pusė dabar liko traukti. Dabar trumpas dar parodymas, kaip teisinga ant rytės susidėti valą. Atrodo jokinga šis dalykas, bet nu, daug kas padaro klaidą. Čia būtinai labai netgi gerai yra pririšti. Žiūrėkit, padarom kilpą, paprastą kilpelę, valą, perkišam per valą. Esmė, kaip jūs tai padarysite, bet va, pasidarom kilpą. Pasidarom kilpą. Štai. Čia nusikirpsim tą laisvą galą. Nusikirpam laisvą galą. Ir esmė kokia. Per tą kilpą persikišam valą. Ir matot, į vieną pusę sukasi aplinkui, į kitą pusę užsiveržinėja. Mums reikia į tą pusę, į kurią užsiveržia, dėtis ant rytės. Ir palei rytės sukimosi, kad būtų užsiveržimas. Rekomenduotina, porą kartų taip stipriai užverškit su ranka. Prispauskit valą su ranka ir padarykit porą apsukimų pats. Stipriai, stipriai taip įverškit valą, kad jisai nejudėtų. Va. O, čia yra rytės pradžia. Tada, kada jūs tai padarysit, niekada jums valas neatsipalaiduos čia ir nesisuks visas valas, nes būna tokių bairių. Tai va, dabar darysime pavadėlį. Galima naudoti pirktinį, aišku. Galima pasidaryti pačiam iš fluorkarbono. Tai aš paimu ką? Labai paprastai suktuką. Prisirišu jį prie pagrindinio valo. Pasielinam, užsitraukiam, užsitempiam, laisvą galą nusikerpam,
Tai va. Ir fluorokarboninis valas. Lydekom naudoju 06, 07 pagal PA. Tikrai neploną valą. Pasiimu gerą jo atkarpą. Štai. Ir ta prasme yra kame reikalas. Nusipirkę valą fluorokarboninį, jūs galite pasidaryti suktukų ir sektukų, galite pasidaryti begalę pavadėlių. Labai daug. Jums iš 50 metrų valo išeis tikrai daug pavadėlių. Ir būsit laimingi ir labai sutaupysi daug pinigų. Bet kas tingit, aišku, tai daryti galima pirkti ir pavadėlius. O pasižiūrėkit, kaip jis greitai pasidaro. Na štai, pavadėlis padarytas. Apmėtėm vieną įlanką, va, atrodo graži įlankėlė. Bet kibimų neturėjom. Dabar plaukiam toliau. Žiūriukas šitoks nedidelis, bet nėra ir mažas. Sakau, žiūriukas nedidelis. Aš šiandien esu elektrinis inkaras. Va. Šita plita yra labai geras inkaras. Čia mūsų yra elektrinis variklis. Tai va. Kokių masalų mes šiandien gaudom? Sukras bandysim. Blizgės. Gumos. Na, va taip. Kažkas tokio. Mes tinkariuką. Na ką? Tai nešo mumis vėjalis. Elektrinis inkaro pakelėjas. Dirba. Bam. Štai įmečiau inkarą. Būsim, kaip sakoma, ant lėto dreifo. Nu ką, bandom mėtyt. Va, tokia vietelė. Iškišuliuką matom. Ir matom tokią nedidelį įlankėlę. Ir visas principas dabar žvejybos, kadangi esam be echoloto. Pradedam ir mėtam taip. Vienas. Palėtės principu. Taip, taip, taip. Ir metam, metam, metam. Šitoj vietoj tikrai yra kažkur lydeka. Bet mes nežinom, kadangi be echoloto, kur jinai tiksliai stovi. Tai paeiliu ir mėtom. Va taip, pabiški, mėtom, dainam iki tam tikro taško, sustojam. Kolega mėtis iš kitos pusės. Taip. Tai va toks ir principas be echoloto. Mes visą ruožą apsimėtom savo ramiai. Ir jeigu pagaunom, pagaunom. Jeigu ne, plaukiam toliau. Va tokio principu ir žvėjom. Kas aplankė nemažai, kol kas nieko. Be echoloto kol kas dar gaudyt nemokam, bet tuoj mes prisiminsim kažkaip vaikystę ir pradėsim, manau, gaudyt. Turim vėją, aišku, ir kai visadagi pamirštam pasiimti inkarą galingesnį. Dabar ribotas gaudimas, nu, aišku, reikia pasiskūst kažkuo. Kažką pamiršom, kad dėl kažko mes nepagaunam ir taip galiu. Reikia apkaltinti kažką. Ne patysgi nemokam žvejoti. Jokiais sakais, iš tikrųjų viskas tvarkuoja. Plaukiam. Tikrinam kiekvieną įlankėlę, kiekvieną iškišulėlį. Keičiam masalus. Atrasim vis tiek tą. Sakoma, lėlį, dydį, jo pravedimą ir manau tikrai pagauti. Monster Pike, pirma šiandiena. Nespėjom nei supranti, nei įsijungti kamerų. Užvelgsiu cigaretų. Nu, ką darysi? Prašau, tamsta. Gal jums padės, ar taip išimsit?
Atsirgi, tai. O, viskas, paleidimas. Nu ką, už pirmą žuvį, daugiai 5. Kaip sakoma, svarbu ne pirmo metimo. Va, žiūrėkit, kaip apiplaukiam, va tiek. Tiek, o išplaukiam, va ten. Daug apiplaukiam ir tuščiai, o dabar va, pirma žuvis. Valio! Yra toks geras posakis, sako, jeigu žuvis neima, tai žvejys ima. Nu, bet mes ne tą prasme imsim. Mes užkasim. Va. Bakštinė. Skanaut. Nes tai būna, sako, kai pradedi valgyti, pradeda kip. Tik tai, nu, čia būna su dugninėm taip. Bet pabandysim. Nu, yra dar aišku toks posakis, kad žvejys turi būti alkanas. Tada geriau kimba, bet alkani pabuvo, mačiu 2 valandas, niek nekimba. Kažkaip nusispjojomės į tą visą reikalą. Ir dabar bandom plaukti. Tai va. Na va, atplaukėme tokią vietelę, kadangi nelabai laiko mūsų inkarus. Nu, atplaukėm, slėpėmės, kaip sakoma, nuo vėjo. Stovim tarp salos ir kranto. Nu, ar bandysim po truputį apsimėti aplinkui valtį. Čia gali būti kibimai visur. Tai va. Gylis dabar čia kiek pasimatavom, apie 2 metrus. O mes tai pagal skendimą ir pagal inkaro virvę pasižiūrėjom. Tai patartina žvejoti su 2 gramais, 3, 4, nedaugiau. Jeigu norit padaryti lengvą pravedimą. Tai va, kažkas tokio. Nes kitu atveju, jeigu užsideda ten 6 gramus, 7 ar 8, tai jūs tiesiog ariat dugną ir nieko gero iš to nesigauna. Kol kas dar nieko netradom, galvos netradom, pagauta viena lydeka, bandom toliau. Oi, šiandien pirmoji. Kaip sakoma, šitą lydeką paleisim į keptuvę. Ne, jokauju. Pirmą reikia paleisti. Vienu žodu šėlstu. Ką tik vieną būtų pati, kur paleidau, žino, kad paleidžiu, tai dabar ir kips. Šitą piktesnį. Iš tik godžiai jau paleidau. Gražiai, kad nesužiūrės, tuoj mes pabandysim gražiai atkabinti. Tam reikalai yra kliūtis, kad gražiai sekti nesužanoti, bet... Gal klaidos nedarykit, kaip aš dabar padariau, nes pirštus atampu turiu daug. Vienu žodžiu. O lydeko sukendimas kaip reidyje. Ką, gal antras? Metimai į lydekos.
tai skaitinis kelmas, oi, medis. Jeigu šitą ištrauksim, tai mums daug kas padėkos. Laikos kaip prisikabinės, nenori paleisti. Šaka kai reikalas. A, norėtum. O, kokį pagavom. Na jo. Kaip sakoma, jums miškas padėkos. Sakyk, kiek gali biškio? Bandysim visą kelmą išsirauti. Tai žiūrėk, gal dar rasim ant jo bonusų. O, pažiūrėkit. Šiandien vos nedidžiausias. Nedėk į valtį, tai jau gal kol kas. Tai dabar mes įplukdysim į krantą. Į priekrantį, jo, ir pasodinsim. Gal prigis. Kitais metais papuošim kalėdinį eglutį. Tu dar šiais metais spėsim. Opa. Ja. Kolega in action. Biški gal didesnė. Ketvirta, ne, šiandien. O. Ты жой. О. Ну. Че у легала? Легала. Турбут. Aišku, paleisim. Ir tikrai ne į keptuvę paleisim, o paleisim į vandenį. A, bet jau. Kažkas nurovęs lūpą. Va, atė. Na ką? Vienu žodžiu, jeigu taip, nu taip sąžiningai pasakytai, toks yra žodis viską apibūdinantis labai geras, prašyktis, kol kas, bet mes nenusimenam, nes dar tik pusė trijų, rankų nenuleidžiam, kojas ištiestos, vienu žodžiu varo. Vienu žodžiu varom, vienu žodžiu bandom, žiūrėsim. 4 lydekos pagautos. Negali sakyti, kad jau visiškai prastai. Ir kitas dalykas, dar turėjom kibimų gal apie 4. Nu matysim, dar ne vakaras. Šiaip dar būtų gerai kokias 4 pagauti. Galima tada būtų ir skaityti, kaip sakoma, tą žvėjį vietą. Esmė, kad kol kas kimba va tokia spalva. Tai po tokių gumų, kai visada pas mus mažiausiai. Na žinot, kaip būna, tai būna. Tos spalvos nedaug turim, bet bandysim kažką gal panašaus, jeigu ką. Nesakau, kiek metam va. Tai uodegos ne, tai dar kažkas. Žiauriai greitai šitas gumos pasivaidoja. Tai va tokias patelės. Gerai, bandom toliau. Nu ką, žvejyba kaip ir sakoma baigta, nieko gero mums čia šiandien nepavyko pagauti, bet nu kaip, pagavom 4 lydekas ir dar po 5 gal pabėgo, kibimų turėjom, bet va, matot, kokie kibimai. Vienintelė spalva galima skaitant, kurios kybo,
gal geriausiai. Nu, kybar ant kitokių, bet kažkas tokio dar veikia. Bet esmė tokia, telkiny labai daug kliuvinių, beveik visą dieną dirbom atkabinėtais, plaukė atkabint, ir atkabint. Ir dar kartą atkabint, nes tikrai kelmų, šakų, visko pilna. Vienu žodžiu, dar su šitų telkinių mes sąskaitų nesuvedėm. Reikės dar kartą čia atvykti, nes tikrai lydekų pagauti galima, bet gal reikia truputį kitaip pasiruošti. Gal kažkokių masalų pabandysim pasiruošti su offsetais, dar kažko, kad mažiau užkabinti ir taip toliau ir panašiai. Kas šiandien veikia, gal nedidelės gumos, panašu, kad mailium lydekos maitinasi, tai vat visas veiksmas ant to ir vyko. Aš ką apžuvinau, tai vieną kotą savo, kur gaudžiau lengvais masalais, tokį tai apsižuvinau normaliai, su juo viską pagavau, kastinginio koto neatsidariau, mėčiau visokias šiam malkas, visokias, va tokias šiam didžiulis gumas, bet beveik neįmanoma pravedimo padaryti, nes kiekvienu metimu užkabinu, tada bandžiau voblerius kai paviršinius ten pamėtyti, bet irgi nieko gero, blizgiam bandžiau, irgi nieko gero. Vienu žodžiu, ne kažką, bet lydeka vangi, matosi, jinai taip kimba, nenorom atbalais dantim tų kibimų, kaip ir turėjom, kaip ir nereikia nusiminti, gi ne vis ne kiekvieną kartą pagaunam. Tai vat, tokios tokelės, ai, dėl, sakiau, kad ten papasakosiu, kaip ieškoti lydekos be echoloto, tai šitam telkiny, pavyzdžiui, visiškai nėra augmenijos, nėra žolių. Ryštis prie kažkokios augmenijos sunku, nes jos nėra. Tad visą žuvį pagavom, stebi vandenį ir kažkur mailiukas pradeda šokinėti, matai užvėjo, tada plauki tenais ir bandai, kur tas mailius yra užvėjamas, gaudyti. Ir beveik visuose vietose turėjom pakibimą, kur išvytas mailius, viskas kaip ir va tai vad logiška. Bandėm ryštis prie kranto juostas, bandėm ryštis prie salų, bet visur tai grįpšt, tai bakst, bet... Va taip ir pabaigėm, nieko gero. Su žuvimi, bet šiaip oras geras, nuotaika gera, nereikia nusiminti, žuvis yra toks dalykas, ne visada nekimba ir ne visada nekipsa. Šiandien tiesiog gal netradom, gal ne ir visada kimba, bet tiesiog šiandien netradom kaip ir tokias ir tokelės. Tai, kaip sakom, iki kitų kartų, prenumeruokit mūsų kanalą, spauskit mygtuką like ir iki.